Labas vakaras, sveiki atvykę į Žemaitijos sostinę, į miestą ant septynių kalvų. Telšius Betsafe, Lietuvos krepšinio lyga, Mažeikių M-Basket, Delamout prieš Šiaulius. Mūsų tada iš žaidimo atliko, dabar kaip tik Kupšas gauna kamuolį ir labai lengvai susitvarko su Giedriumi. Perimtas kamuolys, įėjimas iš viršaus. Eneris. Sabeckis iš tolimo nuotolio, 3 taškai Donatas Sabeckis. Giedrius Staniulis, tęsiasi Mažeikių ataka, Gajus Briunke iš viršaus. Kartu Karteriu. Kulvietis iš toli, 3 taškai ir pražanga. Finalį, kur žinoma Lietkabelis, Žalgiris, Vulsai, Rytas, oi čia susirema. Mėgsta vietą šveisti Inglišas ir čia saldainiukas su Lenskui. Veiksas. Priešurkį. Jį pasivoka. Panevežė 7 bet prieš kabeliu. Briunke. Kamuolys kruočia krepšio tinklelį. Su minučiu dar iki rungtynių pradžios. Bulvietis, 3 taškai, vos ketvirtasis pataikytas. Bet tuo nepasinaudoja varžovai. Bando greitai bėgti mažiai kiškiai. Indžiai Indrišas. Sabeckis ilgai nesiskiria su kamuoliu Briunke. Iš toli vokietis, pataiko. Ir Bulvietis buvo iškėlęs. Bulvietis kiek išslydo iš rankų. Jau atrodė viskas puikiai padaryti. Ir štai, neįmeti tu įmeta tau. Jeigu gali mesti, tai mes. Jogėla. Laikus perdavimas Achmedui išlaugia Jogėlą. Ir Bleiksas vienas. Ir paskutinė akimirka perdamos Abdula Achmedui ir pastaraisis vos nenurėjo. Žubeckis neatakavo Lecko, pamatė laisvas Danavičių prie tritaškio linijos. Ir tais Inglišas. Vienas, apeino lengvai, Bleiksą, Mioka ir pataiko. Rezultatas. Marisas metą naudojasi, Staniuliu ištara pataiko. Meta iš toli, toli Staniulis ir Tauras Jogėla. Tarės. Inglišas. Niekam neduoda kamuolio iki galo ir taškai. Gera užtvara, Bleiksas vienas meta ir nepataiko Uleckas ir pratesimas, ką aš tai sakiau, kad laimės. Klausysiu tavo žodžius. Bleiksas. Akimirka laisvas ir taškai. Jau Inglišas neapsigina. Raliauja po krepšiu. Inglišas. Harrisas. Tritaškis greitai. Oho! Nėra ko liūdėt. 2 iš 2. Nebėra minučių per traukėlių, Staniulis Urkiui. Urkis. Reikia vesti Urkis iki galo. Nėra. Ojojoj, atrodo per vilai. Ojojoj. Ir Amandas Urkis, jeigu būtų pataikęs iš pokrepšio.